Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien vasario 6 diena, 713 karo diena. Tikrai yra įvykių fronte sudėtinga. Tik tiek galiu pasakyti, Avdijivka kritinė situacija, Krinkuose liktai stabili situacija ir su vaizdu į ateitį. Ukraina sukūrė bepiločių orlaivių pajėgas, šiandien pasirašė prezidentas įsakymą ir nuo šios dienos jau jos egzistuoja. Tai yra naujos pajėgos, kurių nei viena pasaulio valstybė dar neturi. Tai yra grinai bepiločių orlaivių pajėgos. Žiūrėsim, ką jie sumastė. Įdomu, žinau, aš kai kurios žmonės iš ten, kas išeina į tas pajėgas. Vizija įdomi, bet apie tai kol kas, manau, anksti kalbėti, nes dronai tai yra besivystanti šaka, kur reikia suprast, ką mes iš jų norim padaryti, nes realiai šiai dienai, jeigu mes kalbam apie FPV dronus, tai jie nieko nepadaro daugiau negu granatsvaidis ir, sakykime, karinis granatsvaidis RPG. Čia yra mano nuomonė ir tie, galbūt daugam nepatiks, sakys, pažiūrėk, kiek tankų sunaikinta, pažiūrėkite, kiek nesunaikinta tankų, sako, mes nematom šitų video, mes matom tik tai gražius užbaigtus video. Tai šitoj vietoje kelių rankas ir kitas dalykas, pažiūrėkit, dažniausiai video mes matom sunaikintus tankus, sustabdytus ir tik tada. Tai reiškia, ką jie geriau padaro negu džiavelinas arba tau sistemos, nieko daugiau nepadaro. Reiškia, jie nepakeičia nei vieno ginklo. Neperneša tiek sprogmenų, kiek perneša 155 kalibras artilerinis. Tai vat galima ir tai vertinti, nes 155, jeigu neklystu, apie 8 kg sprogstamos medžiagos. Galiu ir nusišnekėti, aš nežiūrėjau dar TTH, TTD, sakykime, taktinių techninių duomenų, bet aš taip įsivaizduoju. 8-10 kg sprogmenų. Tai vat kol kas ir ta šaudmuo vis dėlto kainuoja $500. Tai čia mes skaitom, kad dronas kainuoja $500, jeigu jis yra be sprogmens. Tikrai nėra, nebus pigu, jeigu darys dar gamyklinius šaudmenis ir taip toliau ant tų dronų. Ir kol kas sakau, tai yra galbūt besivystanti papildomą priemonę, ugnies priemonę daliniams yra superinė. Tai vat šitam kare tikrai tai matom ir ką patvirtino. Ir tai patvirtins bet kuris normalus karys, kad ten, jeigu būtų artilerijos pakankamas kiekis, tai tikrai FPV drono tiek nereikėtų, ką dabar jie naudoja. Taip, dronai giluminiai, tai yra tolimo nuotolio dronai, neturiu ką pasakyti, ten super dirba, ką matom Ukrainoje, ir S-400 išdaužo, ir naftos bazės padega, taip toliau, viskas tvarko, tai yra pigiau negu raketos, o rezultatas yra pasiekimas didelis. Super, žvalgybiniai dronai lygiai taip pat surenka daug informacijos, bet tai nėra, nors nesvarbu, kad aš pats dirbu su žvalgybiniais dronais, žvalgybinių dronų srityje ir darau projektą, tai dalyvauju projektą, sakykime, čia, tai kol kas apie tai nelabai daug ką noriu kalbėti, kas yra daroma, bet realiai šiam momentui galiu pasakyti, tai nėra pagrindinė priemonė. Ir žvalgybinė informacija turi būti surinkta ne viena priemonė remiantis. Keliomis, trim, keturiom, penkiom. Tai vat, dėl to čia irgi nestatau, kad kažkas tai wow. Bet tai yra pagrindinė gera priemonė. Taip pat gera priemonė kaip ugnies koregavimo priemonė, bet tai vėlgi papildoma. Jeigu turi priešakinius stebėtojus, kurie gali tą ugnį koreguoti, tai drono tau nereikia. Bet kadangi Ukrainoje priešakinių stebėtojų pozicijos taip kaip nelabai ir aptikau, sakykim, struktūrai, tai jie dažniausiai naudoja dronus. Ne tai, kad dažniausiai, bet labiausiai turbūt naudoja šiai dienai dronus. Tai dėl to darosi labai nesmagu, kaip viskas statoma ant dronų taktikos. Tai, atsiprašau, kolega parašė ukrainietis. Tai tokia situacija apie dronus. Šiaip prasivažiavau per į sumus buvau nuvažiavęs, praleidau vakarą, daug pabendravom apie situaciją, tai situacija ten tokia yra, nėra beviltiška, daug žvalgybinių grupių ar DRG, sakykime, diversinės žvalgybos grupės juda rusai, greičiausiai pagal tai, ką teko suprasti, kad čia bando apmokyti, apšildyti ir siunčia į frontą. Situacija tokia yra įtempta, postai stovi, budėjimas vyksta, darbas, kaip sakant, tarnyba vyksta.
daug susišaudimų nėra, bet prieš porą dienų ten buvo dar rimtesnis toks susišaudimas. Viskas tuo ir baigėsi. DRG grupė įsiskyrė į dvi dalis, sužeistuosius susirinko ir išsinežino. Tai jeigu kalbant taip trumpai apie situaciją, taip, norėčiau dabar padėkoti pirmiausiai savo rėmėjams. Tai kas prenumeruoja kanalą, kas spaudžia like, tai yra labai aktualu. Jeigu dar nusprendėt prenumeruoti, prenumeruokit, tai tikrai padedat kanalo matomumui. Toliau dėkoju tas, kas prisideda prie Contribee platformos. Iš ten nupirktą išleistą pinigų dalis pamatysite šitam Telegram kanalį įdėsiu, kur kam perduota. Daug ką nėra ką čia kalbėt. Tai yra geri dalykai. Kaip ir sakiau, planšetė atvažiavo pagaliau, tai galėsiu įteikti geram dronistui. Nes, kai sakė, dabar su laidu vaikštau. Aš suprantu, pas mane irgi telefonas po 2 valandų dienos prie laido prijungiamas, tai nieko tokio. Tai va, tokia situacija. Aišku, nepamirškit rem, tai yra aktualu. Tas projektas, tai remiamas yra tikrai iš manęs. Grįžtu atgal į Lietuvą kovo mėnesį. Tai grįžtu atgal prie verslo, prasidės sezonas, tai čia mažiau praleisiu laiko Ukrainoje, todėl noriu per šias kelias savaites daug darbo pasidaryti. Tai galbūt kažką dar ir pakalbinsiu į kamerą, padarysim kokį reportažiuką. Manau, kad reikia tai judint, rodyt, kaip čia sekasi, kaip, kas yra gerai, kas yra blogai, galbūt kokie poreikiai yra, jų tikrai yra daug. Ir kaip pavyzdys, labai dėkingas Blue Yellow, dar kartą sakau Blue Yellow, užvakar išsprendė labai sudėtingą klausimą, tai yra su droniniais dalykais, antidroniniais dalykais, paskambino iš 110 brigados, sako, reikia gelbėkit, reikia pagalbos, ar gali padėti. Nu, vienintis dalykas, ką sugalvau, kas greitai gali turėti pinigų, tai paskambinau Jonai. Dėkui Jonai, tikrai dėkui, pagalbėjai 110 brigadai, su NT servisu susiderinai, apmokėsit, taigi, kol kas pagal tos parametrus, ko reikia, padavė, laukia kelių dienų bėgė, turėtų, jeigu neklystų, atvažiuoti ir daiktai. Tai yra operatyvus darbas, tai kodėl sako, kad Blue Yellow sąskaitoje gale metų liko pinigai, tai važiaukimės, kad liko. Dabar tuos pinigus, dalį pinigų išleido, būtent geriems dalykams, tai yra Avdijivkoje. Tai va, judam prie fronto, o paskui pakalbėsim apie situaciją bendrą savaitės įvykių. Tai jeigu mes kalbam apie frontą, tai aš iš karto pradėsiu nuo Sinkivkos, tai yra konkrečiai Sinkivka. Ir ką mes čia matom? Pirmas dalykas, mūšiai kaip ir sustoja, čia tas prasiveržimas įvyko, bet jie vis dėlto stengiasi Sinkivką apeidinėti, sakykim. Mūšius flanguoti, tai yra apeit per flangus. Vienas iš dalykų, tai yra, sakyčiau, šiaurinis flangas, arba šiaurės vakarų, tai yra per čia, apeit Sinkivką, išeiti Petropavlivką ir tokiu būdu judėti link Kupensko. Tai kita polimo kryptis išlieka, čia rodiklėlė yra, kaip matot, per Peršo Travnevė, tai yra nuo čianai, lygiai taip pat išeiti į kelią. Tai toks kaip ir Sinkivkos apėjimas piečiau. Nežinau, kaip seksis, čia kol kas ukrainiečiai puikiai pozicijas laikosi, laiko ir viskas čia gerai. Kita didesnė kryptis yra Jehinė kryptis, vadinasi, nors Jehinė yra čia, bet praktiškai mūšiai prasideda jau nuo šitos vietos ir jie bando išeiti ant kelio, lygiai taip pat, išeiti į šitą vietą kažkur tai, Piščianė, iš tikro, ir judėti link, jeigu neklystų, link upės Oskil ir jeigu jo, link Piščianės ir judėti tikslas būtų vėlgi išeiti ant Petropavlivkos, jeigu taip žiūrint žemėlapį. Aišku, atveisti link upės Oskil nėra prasmės, nes kadangi perkelai yra tik tai Kupianskė ir Borevaja, jeigu aš neklysiu, ai, Senkovoje, va šitoje vietoje yra perkela. Tai, kaip matot, kito varianto nėra. Čia upė gan tokia sudėtinga su persikėlimu paprastu, čia yra toks šlapios vietovės, tai su technika nepersikėlsi, tai reikalingas būtent tos vietos, kur yra jau dabar įrengtos, sakykime, perkelos, buvę tiltai ir taip toliau.
Tai judėjimas yra į šitą kryptį. Toliau mes turime labai aktualią kryptį tą Bajevką. Čianai ukrainiečiai laiko gynybą ir stengiasi išsilaikyti. Aišku, rašistai nori, nenori, jiems yra aktualu išeiti į šitą vietą. Tai bent jau nuo to Bajevkos judėti link čia ir... Ir būtent išeiti į šitą perkelą ir taip atkirsti, sakykime, ukrainiečių aprūpimą. Bet kol kas jam čia taip nesiseka, kaip jie norėtų. Ir žiūrėsim. Bet ir mūšiai čia šiaip tai įstygo. Situacija praktiškai kol kas yra nepakitusi. Aišku, stiprus mūšiai vyksta ties tą Bajevką dėl aukštumos. Aukštumoje kol kas yra įsitvirtinę ukrainiečiai. Toliau mes turime būtent... Terni kryptė, čia yra pakeitimai, ukrainiečiai prarado šiek tiek pozicijų. Tai šitam krašte yra prarastos pozicijos, galim pasižiūrėti. Ir čia biški prarado Jampolivką ir viskas yra judama link Terni. Terni, Jampolivka. Tikslas yra išeiti ant Terni, aišku, čia yra Terni aktualu ir Jampolivka. Kodėl? Todėl, kad yra iš Terni, čia yra praėjimas, ta prasme pralaida, per kurią galima judėti, tai yra matot kelias. Ir tokiu būdu šita grupiruotė gali vykdyti rotaciją bei aprūpino šodinis, maistų ir visų kuo reikia. Aišku, sekant yra Jampolivka lygiai taip pat, kadangi tai yra užtvankos. Tai vat čia noriu rašystai išėjti ant šitos tų pozicijų ir užblokuoti aprūpimą šito gynybos garnizoną, kaip tariant. Aišku, susidarys daug problemų logistikos ir taip toliau. Išmoko, galima sakyti, rašystai išmoko atkirzdinėti ne visus frontus stumtis, o bandyti apeidinėti, daryti apglėbimą ir tokiu būdu apsupinėti. Bet kol kas jiems taip nesiseka lengvai, kaip jie norėtų. Toliau kalbant apie Sirbrianską Vilsnyčistvą, tai čia mūšiai intensyvus, bet realiai niekas nesikeičia. Yra žiaurus mūšiai, rusai meta didelius pajėgumus, bet čia kol kas niekas nesikeičia, nei viena, nei kita pusė. Bogdanivka taip pat suaktyvėjo labai stipriai mūšiai, bet nei taktiniai, nei operatinė situacija kol kas nepasikeitė. Sakau, šita kryptis visa Kupiansko dabar tapo karšta, turbūt viena iš karščiausių po Avdyvkos. Bet kol kas, sakau, prošvaišių didelių kažkokių proveržių nėra ir žiūrėsim, aišku, rašistų visi vainkorai bando nukreipti dėmesį nuo Avdyvkos, dabar iš tą kryptį sukėlo dėmesį, kad čia yra labai aktyvi kryptis. Taip, jeigu kalbant Bogdanivka, Kalinivka, Ivanivski šitam atrožė, niekas nepasikeitė, ukrainiečiai puikiai įsitvirtino, Bogdanivskiai netgi sugebėjo kontratakuoti, padaryti manevrinės gynybos gynybą, ir puikiai sužaidė ir sakau, kol kas čia ukrainiečiai laikosi. Klišyvka, vėlgi kovas vyksta dėl aukštumų. Tikrai nežiūrėjau, ar kažkas pasikeitė, galima pažiūrėti pagal laikroduką, kas pasikeitė Klišyvkoj. Niekas, va čia netgi atkovotos yra pozicijos ties Klišyvka, jeigu matot. Opa, prašau. Ukrainiečiai čia jau nestagnuoja, šiek tiek padarė poro proveržio, bet nu, tai yra nedidelis proveržis. Sustabdė rašistų iniciatyvą ir turbūt permė iniciatyvą į savo rankas. Taip, mes judam toliau, tai mes turime Avdyvką, tai čia yra jau praradimo ir situacija darosi kritinė, jeigu taip žiūrint visą šitą dalyką. Taip, proveržio stepovoje galim pažiūrėti, kas įvyko, nieko nevyko čia per tas kažkas tai tokio, tai yra kelių taktinių pozicijų, praradimas tai būtent geležinkelių, judant liko Čeretnėje, tai čia normalus dalykas, sakyčiau, kaip sakyti, normalus arba frontas juda į vieną pusę arba į kitą. Šiam momentui pajudėjo mums neigiamą kryptimį, bet šita vieta kol kas mums nedaro jokios didelės įtakos, tik tiesiog rašistai bando savo žnyplės, kaip sakant, pastumti priekį, kad galėtų išeiti vis dėlto ukrainiečiams stipriai į už nugaros ir pradėti kontrataką, ataką būtent iš nugaros. Orlivkos link. Tai čia, sakykime, Avdyvkos praradimas būtų tikrai didelis praradimas, nes aš įsivaizduoju, kad fronto linija gali būti, kad pasikeistų vat, netgi
sakyčiau, Karlivka, vat netgi iki va šičia turėtų, gali būti va toks prasilaužimas galimas. Teoriškai galimas ir tai yra turbūt viena iš geriausių pozicijų, kas galima, kur galima gintis. Aišku, čia yra aukštumų, o čia ties Karlivka yra aukštumos, čia yra aukštumos Semenka, bet klausimas, ar sugebės išlaikyti. Tai sakyčiau, vat šitoj vietoj įmanoma fronto linijos toks pleištas įėjimas į ukrainiečių gynybą galimas. Kol kas situacija, žiūrint bendrai prie kokso chemijos gamyklos, mes esam praradę, ukrainiečiai tiksliau praradę šitą vietą, tai čia yra kaip ir buvo aišku, man matoma, kad po biškį padarė spaudimą, bet šitoj vietoj yra viena didelė bėda. Jie priartėjo prie logistinio kelio. Tai yra pagrindinis Avdijivkos logistinis kelias, kurį ir nori išlaikyti rašistai, jį užimti, kad sutrikdyti va šito viso garnizono gynybą. Jeigu jie sutrikdo logistiką, čia griūna gynyba. Dabar jau jinai laikosi, traška per siūles, galima sakyti, bet čia bus katastrofa, jeigu jie užvaldys kelią. Dabar iki kelio turbūt yra lygiai apie kilometras, jeigu taip nuo čianai, bet čia galime jungti satelinės palių nuotraukas, nėra taip paprasta, nes yra pastatai, čia kokso chemijos gavykla čia, ta prasme, kad čia nėra taip tiesioginio matomumo ant kelio, tai kol kas šaulių ginklais tu nepaimsi, tai daugiau artilerijos ugnim gali kontroliuoti visą judesį, bet tai kol kas didelio jiems proveržio neduoda. Ukrainiečiai kol kas laiko čia gynybinės pozicijas ir tiek. Tai manau, kad jas yra atlaikys. Aišku, būtų gaila, griūtų šita gynyba, tiesa, opitnė. Kaip sakau, dabar yra situacija kritinė. Ir žiūrėsim, aišku, nereikia pamiršti, kad rašistai neturi pajėgų tokių, kokiais galėjo judėti pradžioj karo. Tai gali būti, kad irgi praras savo iniciatyvą. Toliau, jeigu mes kalbam Marinko irgi va čia yra prarasta viena, būtent viena zilionka, tai yra proskina, čia yra va, ne proskina, miško juosta. Nedaug prarado, bet prarado. Ir aišku, vėlgi, čia yra tikslas išeiti ant Kurachovo čianai ir toliau, aišku, greičiausiai atkirsti, sujungti plasdarmą būtent Avdijivkos, o piečiau išeiti ant Vugledaro. Bet, sakau, kol kas tai situacija nėra kažkokia čia kritinė, tai yra tiesiog mūšiai. Jeigu Vugledaro krypti, tai čia niekas nepasikeitė taktiškai, jeigu žiūrint Staromajorską, lygiai tas pats, be pakeitimų didelių lygiai Rabotinos kryptyje. Čia mūšiai stagnuoja, ukrainiečiai laikosi gynybą, vyksta artileriniai dueliai. Nei viena, nei kita. Jeigu ten, sakykime, kažkuri taktinė pozicija pasikeitė, tai mes jos tikrai nepamatysim ant dipsit mepo, arba bus atraportuota, kad ten mes užimėm kažkokią vieną kitą poziciją, bet šiandien mes užimėm, rytoj jie užimėm. Toliau judant pietuose, tai čia Krinki aktualiausia, pasirodė pagal Vojankorus rusų, kad Krinki va čia gyvenvietė yra užminuota, tai reiškia ruošiamasi ilgai laikyti plasdarmą ir ruošiasi ilgai gynybai. Tai reiškia, gali būt, kad iš čia ruošia kažkokią ir operaciją pavasarį. Nežinau, čia tik tai galima spėti. Aišku, šiai dienai rašystė reikia, kad čia yra užminuota. Jeigu toliau žiūrint, mes turime Krymą. Kryme, aišku, Belbeko aruostas, atsimenam, kad buvo sunaikintas, gan stipriai nukentėjo su generolu. Aišku, klausimas, ką veikia atsargos generolas 20 metais išleistas Belbeko aruostas, reiškia, trūksta generolų, aukšto rango karininkų, matomai kviečiami iš atsargos generolai užimti tam tikras pozicijas. Feodosijoje pradėjo iškeldinėti Novočerkas laivą. Tai šiai dienai iškelti pagal Vojankorus apie 35 jūreivių kūnai. Tai reiškia, nuostoliai yra gan neblogie. Tai, bet šiaip turėtų būti jų daugiau. Pagal vertinimus turėtų būti apie 70.
plius minus, nes ekipažas sudaro pilnas 80. Jeigu nieks nebuvo, tai galbūt ir visas 80. Reiškia, minus dar kažkiek karių šitam kare. Aišku, galima sakyti, kad daryti išvadą, kad šiai dienai ukrainiečiai laimė Juodosios jūros karą, neturėdami laivyno, turbūt paskandinta iš 75 Juodosios jūros Rusijos, Juodosios jūros laivyno laivų, 204 ir dar kokie 9 yra stipriai nukentėję. Tai galima sakyti, trečdalis laivyno yra sunaikinta. Tai yra neblogas rezultatas, jeigu taip kalbant apie frontą, kas yra dabar. Toliau apžvelgsiu, kas vyko praeitą savaitę. Aišku, atsiprašau, kad šiandien antradienis, tai turėjau padaryti sekmadienį, bet tikrai užsiėmęs buvau darbo reikalais. Ir tą, ką norėjau, tą pasiekiau. Iš tikrųjų, rezultatai mane džiugina. Bendravimas toks, koks yra, ką aš pamačiau iš tikrųjų bendraudamas, mane tikrai nudžiugino. Aišku, pasakysiu, nudžiugino galbūt tai, kad nėra pesimizmo didelio, bet kur pasitemti ir ką reikia dar daryti, yra daug darbo. Turės įdėti ukrainiečiai, jeigu norės turėti pergalę, būtent, kad jie kažką pasiektų. Tai va, žiūrim toliau, jeigu žiūrim toliau, mes apie savaitės įvykius, o kai tik patvirtino, kad Jonas pagelbės ten daliniui, dar vienam su žaisliukais, kai pagelbės, pasakysiu, ten bus superinis projektas, džiaugiuosi. Tai vat, viešinimas yra gerai. Tai vat, sakau, prisidėkit ir prie mano projekto, tikrai reikia pagalbos, reikia automobilių, reikia Starlinkų, reikia EcoFlow, daug ko reikia, nes automobiliai nelaiko, pats šiandien su Šaranu važiuoju, neslėpiu, kad su Šaranu važinėju, padangą prakirtau, tai visą laimę, kad atvažiavo lietuvis, iš lietuvių legiono, dėkui, kaip sako, padėjo, nuvarė, nuvežėm ratą, permontovom, toliau grįžau į Kijevą. Tai svarbu, žinom, kad yra kur lietuvių ir kur gali kreiptis ir tikrai tau padės. Padėjo. Dėkui. Tiksliau, dar kartą, tai jeigu žiūrint apie savaitės įvykius, mes apžvelgsim, kas įvyko nuo 27 iki 2 vasario. Tiksliau, nuo 27 sausio iki vasario 2. Aišku, pagrindinės kovos vyko Charkovo, Donecko ir Chersono kryptimis, kaip ir sakau, praktiškai visa fronto linija, plus Juodojoje jūroje geras dalykas įvyko, žinot patys. Tai Donecko kryptimi vyko mūšiai į rytus nuo Kokso chemijos gamyklos, netoli Avdyvkos, o Marinkos nuo Vomichailovskos ruožė vyko smarkus mūšiai. Į vakarus nuo Bachmuto Ukrainos pajėgos atakavo Rusijos ginkluotojų pajėgų pozicijas netoli Bogdanovkos. Apie ką ir kalbėjau, tai įrodo Ukrainos kariuomenės gebėjimą vykdyti manevringą, gerai organizuotą gynybą. Pagaliau kažkas tai juda šiek tiek kitaip. Tai nėra linijinė gynyba. Pradės ukrainiečiai, kai manau, kada pradės vykdyti manevrinę gynybą, rusai susidurs tikrai su šita didelė bėda. Tai kas vyko prie Kijevo kryptimi, tai ir buvo manevrinės gynybos pasiekmes. Zaporožės kryptimi. Ukrainos pajėgos panaudojo tankus, netoli Rabotinos, taip pat masiškai naudojami dronai skirti nuotoliniu būdu užminuoti vietovę. Matėm patys ne vieną Telegram kanalę vaizdą, kaip droniukas nuveža, numeta minas, nutraukia minas, pats nuvažiuoja po tiltų, susproksta, ta prasme, superinis dalykas. Ir būtent ukrainiečių bepiločiai dabar jau vykdo žvalgybą iki 25 km į gylį. Šiaip sakyčiau, turėtų vykdyti iki 40, tada jau būtų rusams labai sudėtinga vykdyti gynybą, nes galima tokiu būdu labai daug taikinių išsiaiškinti, paruošti planinius taikinius, vykdant tam tikrą operaciją, koordinuotą ugnimi, padaryti didelę žalą. Manau, kad ir morališkai rašistams besiginantės būtų didelis siurprizas. Bet manau, kad tai kažkada bus padaryta. Ukrainiečiai mokosi ir tikrai mokosi naujosios, būtent naujo karo, šiuolaikinio karo taktikos, tą, ką daro NATO pajėgos, planuoti, bet čia tik tai vienetiniai daliniai, kol kas reikia tikrai daug jiems pastangų įdėti. Charkovo ir Luhansko srityse Rusijos ginkluotosios pajėgos, nepaisydamos Rusijos propagandistų raginimų, toliau bando užimti pilkoje zonoje esančią Tabajevką. Tai apie ką aš ir kalbu, ten ir strigio aukštumoje.
Vis dar tęsiasi bevaisiai bandymai pulti Kupenską. Pagal sunaikintos rusų karinės technikos ir žuvusių rusų kariškių skaičių, Kupenskas, kaip ir siauras fronto ruožas, užima antrą vietą po Avdijivkos. Ką aš ir sakiau. Chersono srityje kovas prie Krinki. Rusijos kariniai korespondentai praneša, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos užminavo šios gyvenvietės apylinkes. Tai gali reikšti, kad ruošiamasi laikyti priešakinį pylimą kairiajame Dniepro krante kaip gynybinių veiksmų dalį. Vasario pirmą dieną Ukrainos pajėgos pasitelkusi jūrinius bepiločius orlovius sunaikino Rusijos raketinį laivą Ivanovės Donuzlovo ežere Kryme. Šis atvejis, tiksliau, jis ne Donuzlovo ežere išplaukiantį sunaikino. Bet, nu, tiek to. Numušė grupę jūrinių bepiločių lėktuvų, kurie buvo valdomi iš palydovo. Projekto 12-4-11 raketinis kateris su 40 žmonių įgula buvo tiesiog susprogdintas. Susprogdinus laive buvusias 4 raketas Moskit. Nemažiau kaip 4 dronai pataikė į laivo laivagalis, reiktus ir šono, o 4 dronas pataikė į 3 droną išmuštą skylę, taip užbaigdamas laivo sunaikinimą. Šią operaciją vykdžiusios gynybo ministerijos GUR taktika verta dėmesio, tikrai sakau. Na, už tai ir pabrėžiau, kad verta dėmesio. Manau, kad va šitoj vietoj, sakyčiau, kur mes turėtume pradėti galvot, čia buvo iškeltas klausimas, apie FPV dronų gamybą, aš sakyčiau, vat, turėtume kelt klausimą, galbūt kaip, kadangi esam maža jūrinė valstybė, nes turim krantą prie jūros, jūrinių dronų vystymą, tai yra pakrantės apsaugai, bet vėlgi reikia žiūrėti, kad mes ir turim NATO partnerius, kurie tam tikras užduotis atliks ir be mūsų, tai nereiktų turbūt dubliuoti užduočių. Čia yra tik pasvarstymas. Kaip ir FPV norim, kad dubliuotų tam tikrus dalykus, bet jeigu tu visas priemonės panaudosi, tau nereikės FPV dronų. Taip, santraukai Rusijos valstybės dūmoje pateiktas įstatymo projektas, pagal kurį Rusijos pilietybė įgyjusiems vyrams šaukimo į kariuomenę amžius būtų padidintas iki 50 metų. Tai rodo, kad rusams trūksta darbo jėgos, o tiksliau karinės mėsos. Putinas ruošiasi ilgam karui ir naudosi kiekvieną galimybę greitai tuštėjančius apkasus užpildyti nauja patrankų mėsa. Per pastaruosius 3 mėnesius Rusija patyrė ypač apčiuopiamų karinės technikos nuostolių. Buvo sunaikinti deficitiniai lėktuvai, kurių Rusijos karinis pramoninis kompleksas nebesugebėjo pagaminti. Rusijos propagandistai visomis išgalėmis stengiasi nuslėpti visiškos nesėkmės prie Avdijivkos suintensyvėjusią aklavietę fronte. Ir daro viską, kad torpeduotų tokias provokacijas kaip Tabaevka, kur ten visiškai kelių gyventojų kaimas, kaip aš sakau, siekdami palaikyti urą patriotinės aistras tarp Rusijos visuomenės, jo labiau, kad Rusija kovos mėsos atako pagalba ir ši tendencija stiprėja dėl didelių karinės technikos nuostolio. Technikos tikrai nuostoliai yra dideli. Tai va, turim tokią situaciją fronte, kai matot, situacija nei gera, nei bloga. Tiesiog, galima sakyti, karas įsišaldė, bet negalima sakyti teikti, kad jisai visiškai sustojo. Kai matom, juda frontas tai viena, tai kita pusė, nėra, aišku, iniciatyva šiandien yra Rusijos pusė, bet kai suprantam, kad iniciatyva įsižiebė ir jinai užgesta, jeigu tu nepasiki tam tikrų operatyvinių rezultatų, tai ta iniciatyva, kaip sekant, tave nubaudžia, nes tu turi didelius nuostolius. Nepasiekęs rezultatų. Tai va, dar kartą primenu, spauskit like, jeigu patinka tai, ką darau, spauskit prenumeruot kanalą, galite ir pasidalinti, labai dėkingas už dalinimąsi, tai irgi aktualu yra. Toliau galite paremti, nuoroda yra Contribee platformoje, ten įvairių variantų yra, galite kaip kanalą remti, galite nupirkti mašinai, galite nupirkti, padėti kariams nupirkti daiktus, o ką dabar padariau, tai tiesiog jūs ne tai, kad paremėt, bet nusiperkat šaudimo programą, o mes už tą šaudimo programos pinigus nuperkam daiktus. Viskas. Aišku, nenoriu konkuruoti su akcijom visom, tiesiog, jeigu galima lietai surinkti ir padėti, aš visuomet dėkingas, kai nereikia skambinti ir prašyti, nes nu, tikrai yra lengviau turėti savo biudžetą, su kuriuo tu gali paimėjai, paskambino, reikia nupirkai. Tai jau tokia va situacija. Taip, dėkui Jums už dėmesį ir iki sekančio.